Akordas F yra labai panašus į akordą E. Tik tai, kad jeigu aš prispaučiau pirštų vietoj plasmasiuko, patrauktas į pirmą skirsnį. Ir kadangi pirštai keičiasi, man reikia atlaisvinti pirmą pirštą, ar ne? Todėl jisai gaunasi su pirmu pirštu spaudžiu kaip visas stygas, su kitais spaudžiu sekančias. Dabar grojant šitą akordą, jums tikrai bus sunku iš pradžių ir sunkiai seksis prispausti su pirmu pirštu. Nes kas gaunasi? Iki šiol jūs su vienu pirštu spausdavot vieną stygą, ar ne? Ir pirštui tekdavo krūvis vienos stygos. Tai tas pats, kaip jūs keliat svarstį kokių 5 kg ir staiga jums reikia jį padidinti 6 kartus. Vietoj 5 30 kg pakelti ir jums tai aišku bus sunku iš pradžių. Todėl mes turim lavinti pirštus, jie didesnį krūvį galėtų prispausti. Tokiu būdu susirenkam akordą ir nespaudžiam. Kaip matot, neskamba stygos. Tada su dešinė ranka muždami per stygas trumpai koncentruojam prispaudimo jėgą ir prispaudžiam akordą. Ir vėl atleidžiam. Tokiu būdu mes lavinam kairės rankos raumenis, fiksuojam akordą ir tie barai akordai jums nebus tokie sunkus ir jums išeis daug lengviau negu paprastai. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, Grokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.